Negavau nieko, ko neturėjau. Pasiėmiau viską, kas buvo manyje. Tiesiog tai man aiškiau parodė, visą tai atsivėrė. Viskas yra tavo viduje ir tiesiog jaučiuosi puikiai, pasitikiu viskuo, esu atvira, tikiuosi. Tos energijos užteks ir manau, kad gavau pamokų, kaip man tą energiją išlaikyti ilgiau. Visom. Nežinau, kam čia pakenktų, turbūt niekam. Manau, aišku, jeigu nėra poreikio ten kažką, tai per prievartą nereikia, bet manau, kad jeigu nors truputėlį surezonavo, tai bandykite. Tikrai nesigailėsiu.